Sveiki visi, šiandien nusprendėm papramogauti ir atėjom prie Rimi, va čia stendai Rimi, reklamos ir su drauge atvažiavom, atvažiuos toj draugė su Boltu, eisime į kavinę Čarlio pizzeriją, kur visą laiką einam, neturim nuolaidos kuponų, kažkada buvo, bet ten kompai galiojo, dabar nebeturim ir eisim valgyti, ar mes kipsnius valgysim, o draugė ten žinom, ar pizza, ar kipsnius, ar dar kažką, tai va tai truputį bus įdomiau. Čia daug žmonių vaikšto, bet aš kaip laško, bet tiek to. Tik tiek ir norėjau pasakyti, sėsim prie stalelio, gal truputį papilmuosim patiekalus ir gal bus įdomus vlogas dėl to. Štai mes Čarlio pizzerijoje jau užsisakėm kepsnius su vyru. Draugė užsisakė salotų, bet draugės nerodoma. Draugė valgo labai skaniai, jinai kokakolos ir salotų užsisakė. Aš susisakiau kavos latė ir štai kepsnį ir dabar labai noriu valgyti, todėl daug nekalbėsiu, nes noriu sudoroti šitą patiekalą. Man nepatiko, kad čia su bulvytėm frie, bet čia į storumą, bet ką aš padarysiu, jeigu be bulvyčių neduoda, ką aš valgysiu tiek salotų. Iš tikrųjų, per mažai salotų ir per daug bulvyčių pasakysiu iš karto. Balmenė negirti, tai žinau, kaip visiškai ne proporcijos negeros. Salotų turi būti daug ir mėsos turi būti daug. O va, to angliavandenio, kaip bulvės su katmolu, tai turėtų būti mažai. Ir čia porcijos pagal žmonių pagydavimus labiau negu pagal sveiką mitybą. Pabuvom su draugė kavinėje. Dabar einam namo paliktas kivis, bet patiko kepsnį valgyt. O dabar einu per gatvę. O gatvėje negalima naudotis telefonu, bet gal aš ir šiaip nesu telefoną iškėlus. Tai va, pavalgėm, draugė išvažiavo vėl su Boltu namo, nes jinai turi judėjimo negalę, jei nuvažiuoti mikrofoną per sudėtingą. Tai va, tai pabuvom, pašnekėjom, tiesiog pasėdėjom ir visai smagu, tik oras labai prastas. Būtumėm gal kur dar laukė pabuvę, bet labai šlapdriba, jeigu matosi, nežinau. Nes man atrodo nesimato. Ir dabar grįžtam namo pas kivį, viskas. Einam visi į lauką su kiviu padaryti sisiuką kakutį. Mes jam sakom, kiviukai einam daryti sisiuko ir kakučio. Tai čia reiškia, jisai supranta tada, kad vesimės į lauką pasivaikščio trumpam. Labai trumpai, kad jis turi padaryti viską. Ir dabar va taip ir pasakėm ir einam. Šviesos negesinsiu. Ir einam į laiptinę. Čia toks kasdienybė. Aš šiaip savo einu, aš šiaip vyras vesti norėjau, bet aš prisijungiau, kad parodyčiau jūs, kaip čia mes darom. Dabar čia laiptai ir išeinam į tamsų lauką. Jau yra sutemę. Ir dabar eisim, kur yra šviesos, nes kad matytumėm, kaip paimti jo tą kakutį, nes kitaip nepaimsi, nerasi tamsoj, prožektorius reikėtų. Tai va tiek. Jau čia iš naktinių klaidžiojimų gal daugiau ir nefilmuoju tada, pasižiūrėjot ir užtenka. Sveiki, mėlyji. Štai toks vakaras, prisėdau aš ir galvoju, apžvelgsiu tokį vieną įvykį savo gyvenime, na tokį, kurį sukūrėte beveik jūs, vienas iš jūsų, tai yra, kad aš gavau elektroninį laišką nuo vienos moters vardu Irena ir ji man rašė, dėkojo už vlogus, taip pat rašė, kad ir jos sūnėna su dukterėčia žiūri mano vlogus, kad tai aptarė mano vlogus, kad pažiūrėk po kelis kartus, na daug jinai ten parašė. Aš labai atsiprašau, Irena, kad aš jums netrašysiu, jūs laukat atsakymo, netrašysiu, bet aš kaip ir laišką padarau šitą žinutę. Aš jums sakau, kad ačiū jums už laišką. Tiesiog atrašyti laišką aš nelabai moku. Na, man sunku yra susikaupti, sunku yra reikšti taip gerai mintis, kaip jūs reiškit. Tai man yra paprasčiau pasakyti, negu parašyti. Tai va, dėkoju už laišką. Ir perdudu linkėjimus Irenos sūnėnui ir dukterėčiai, Domantui ir Ugniai. Ačiū, brangiai, kad žiūrite mano vlogus.
žiūrite, kartuojate, vėl aptarėte, tiesiog įdomu, jeigu jums įdomu, tai man kurti dar įdomiau pasidaro, nes žinau, kad kažkas laukia, kažkas žiūri, kažkas kalba apie mane, aš esu kaip ir žvaigždė, gal ir žvaigždutė, mažutė dar, bet vis tiek esu aptarinėjama, tai kad ir iš gerai, kad ir blogai aptarinėjamas žmogus, jau jis yra dėmesio centre. Tai va, tai aš esu patenkinta, ačiū jums. Štai vyras matuojasi striukę, kurią nupirkome per iš About You. Tai va, jam kaip tik ta striukė ir gali jau eiti, bet šiaip tai jam per šilta dar dabar. Reikia pasisukti sijonuką. Štai kaip atrodo gražiai. Gražiai striukė atrodo. Čia buvo pageidavimas, todėl ir parodėm. Sveiki, mėlyje, štai plaunu indus. Jų nedaug nuo vakar, bet šiandien rytui supalikau susiplauti, nes aš vakare visą laiką labai tingiu ką nors daryti. Štai gal jums keista, bet šitas indelis yra nuo grietinės ir aš jį taip pat praplausiu, netgi su kempine, dėl to, kad išmetu į rūšiuojamas prekes šiukšles. Ir dėl to rūšuojam ir reikia truputį, kai sako, negalima apskretusių mesti į tas šiukšles, nes jiems reikės, jie neplausti visi darbuotojai. Išmesti tiesiog ir viskas. Tai va, kaip tik jau vyras pafilmuoja, kai aš baigiu darbą, čia išplaunu kempinėlę ir praplausiu teiruotą dubenėlį. Ir viskas. Ir tada eisiu plauti virtuvės grindis. O po šiandienos gamybos dar gal pasilmos, ką aš veiksiu, nu parodysiu, nes dabar kaip tik va mūsų rutina tokia yra. Ir mes atsikeliam su vyru. Atsiprašau. Aš išgėriau labai daug puodelių, gal 4 puodelius kavos, tai kaip 2 puodelius normaliai kavos. Bet aš geriu be kofeino, kaip ir sakiau, nes man nesinori, kad būtų blogai kažkas nuo tos kavos, nes vis tiek širdis gali pradėti daužytis, tai joks ten malonumas. Kadangi daug geriu, tai geriu be kofeino. Tai va, dabar toliau eisiu plauti grindis virtuviai. Turiu tų kakų, kur kažkada rodžiau. Tai va, dabar nusivalau tonikų veidą. Ten buvo parašta, kad valyti tonikų veidą prieš kaukę. Tai va, dabar nusivaliau. Ir dabar eikim su manim. O galite ir neiti. Nes aš viską grįšiu. Žodžiu, aš laikau kaukę šaldytuve, nes parašyta, kad turi būti šaldanti arba šildanti kaukė, tai šaldytuve turi įdėti, jeigu nori šaldančius, o jeigu šildančius nori, tai reikia dėti į karštą vandenį. O čia Bella Lab firmos, šitos kaukės korejietiškos, o matot rašliava kažkokia, hieroglifai. Ir aš praplėšiu jau ir užsidėsiu, tai jūs jei norit, čia man kažkaip kaukė plyš, kažkaip negerai padariau, žodžiu, viskas gerai, va, ai, čia hialurono rūgštės yra ir labai gerai nuo raukšlių, šiandien man priklauso kaukė, vyravėjų, o viškite nugriuk, ir dabar užsidėsiu. Aš ją prie veidrodžio, nes turiu matyti. Jos vadinamos lakštinėmis, dėl to, kad yra popierius, tai yra ne kaip tai užsitipi ant veido. Tai labai patogu, nes nieko daugiau nereikia daryti, tik tai užsidėti, palaikyti 20 minučių ir tada nusiimti ir nereikia nieko valyti. Nu, žodžiu, nes tos kur ne lakštinės, tai jas reikia paskui nusivalyti. Ne kremasgi čia, kaukė. Čia kažkaip jau atsimintama. Aš vėl vaiduoklis, kaip ir praeitą kartą. Kaip kas matėt. Na ir dar parodysiu, ką šiandien darysiu. Vyras gal darys valgytai, va tai parodysiu. Šiaip dabar yra 3 dienos, o kai vis pusryčių nevalgęs, tai mes darom tokį dalyką, kaip primaitinėjimą, mes taip vadinam, ir jam duodam po vieną gabaliuką ir jis tada ėda, o iš dubenėlio neėda, jau kaip matėt, šitą dalyką rodžiau,
taip vadinama primaitinėjimu. Štai kaip norėjau parodyti, šitą nustrukį yra tik vienas užtrauktukas. Va čia į tai žem, mažiausiai striukiai, o jau toliau tik tai spraudės. Tai vyras mane pamokino ir aš taip ir padariau, ką daryti, kad tos spraudės neatsisektų atsitulpus. Tai tiesiog prisiuvau, tai čia guma, o čia va, mažiausiai saga, čia jau užsideda kilpa saga ant gumos ir kita dalis, tai yra ilgesnėje striukės dalį, taip pat guma ir saga. Ir tada aš galiu laisvai rinkti kivio kakučius ir man va šitas spraudės, kurias dabar užseksiu, neatsiseks, jeigu pritūpsiu kivio kakutį paimti. Tai labai geras dalykas, aš jau užbandžiau, nes buvom su mergaitė ten išėję į kavinę. Tai rodžiau ten, kai buvom su kivio irgi kaviniai pasivaikščiojom. Ir dabar vėl pasivaikščiot einam, aš labai dievinu šitą kepurę, manai tokia graži, o čia yra pirta turgui kepurė, turginė tokia. Ir va dabar taip ir eisiu, gal dar, kad būtų šilčiau, oi, nepakadame, užsidėsiu dar šitą kailinį, nors nebus šalta, čia mano toksai kailinis šalikas. Ne tikro kailio, aišku, čia ne zuikutis, bet man labai patinka. Na ir va, taip va, eisime. Ir kiviuk, žiūrėkit, kad tik dėmesį. Eis kiviukas. Na va, dabar vyras apsirengs, jau dabar nekankinsim vyro. Apsirengs, nes jis filmuoja ir negali apsirengti. Ir tada eisim į lauką. Štai radome žiemą, kiviukas rado žiemą. Gražu, sniego pasnigti daug. Labai gražiai atrodo. Mes esame dabar išėję, tai vat sniego, kaip ir sakiau, radom. Žiemą radom ir čia yra parkas, žolyno parkas. Prie amfiteatro Alitui vienintelio. Ir mes dabar čia apsuksim ratą ir grįšim namo, nes truputį vėspučia ir truputį sarguliuoja Edmundas. Jam pasitempė kažką į nugarą ar kažkas panašaus perputė. Tai dabar jam skauda, tai va daug vaikščiai negalim dėl to su Edmundo. O mes su kiviu dviesi neįsim. Nebent reikalai būtų. Tai va tai dabar susimatysim namuose. Mes vėl laukė, žiemą džiaugiamės, kivis labai šniukinėja sniegą, nes daug ką ten suvedžia tame sniege. Ir truputį tik prie namų išėjom, kaip su vaiku į smėlėdėžę, žino. Kaip išėna su vaiku į smėlėdėžę, tai mes su kiviu į sniegą. Tai va, jau eisim namo. Štai jau po 20 minučių eisim miegoti, nes dabar reklama, o paskui toliau rodys mūsų serialą, kur mes žiūrim detektyvo vakaras, vadinasi, tokia, kaip čia pasakyt, įžanga į detektyvą. Kiekvieną dieną 21 valandą rodo detektyvą ir mes žiūrim iki 11, aš į laikrodį žiūriu, iki 11 valandos vakaro ir tada einame miegoti. O dabar žiūriu, kad jau čia viskas prifilmuota. Labai sunkiai šitą vlogą klyjavau, tiesiog iš gabaliukų, rodžiau vieną dieną, kitą, trečią, ketvirtą, žodžiu, daug dienų su viskas sudėta. Ir dabar tik tai pasakysiu, kad vėl prenumeruotumėt mano kanalą, spaustumėt patiktuką ir galite paremti mane Contribee.com platformoje ir galite užsukti pas mane į Facebook grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ten mes daugiau bendraujam, ten būna nuotraukų ir šiaip pasišnekėti galima komentaruose po nuotraukumės. Ir kągi, gero vakaro!